iš tiesų džiaugiamės tuo pokalbiu, kuris vyko Ženevoje, centrinėje FIBA pasaulio būstinėje. Ir pagrindiniai klausimai, kurie buvo aptarti, kaip FIBA gali padėti nacionaliniam federacijom ir tokiai federacijai kaip Lietuvos greičiau aukt, sakykime, didesniais tempais visi tiek lokalų, tiek pasaulinį krepšinį ir aplamai kokia sinergija gali būti tarp šitų dviejų organizacijų. Tai tikrai noriu pasidžiaugti, kad FIBA ypatinga dėmesį skiria nacionalinių federacijų vystymui. Nuolatos auga ne tik tai, sakykime, organizacinė parama, bet ir finansinė. Ir ateityje, pagal tai, ką išgirdome tiek iš FIBA pasaulio generalinio sekretoriaus Andreja Zaklio, tiek iš FIBA Europe generalinio sekretoriaus Kamilio Novak, tai dar labiau didės ir tai teikia iš tiesų labai geras perspektyvas ir tokias geras krepšinio viltis, kad krepšinio organizacijos, ypatingai lokalios, turės žymiai didesnės galimybės aukti kaip organizacijos, profesionalėt. Nes tai ypatingai svarbu, jeigu mes kalbam apie bendrą pasaulinę struktūrą, kur krepšinis, kaip turbūt sparčiausiai auganti sporto šaka, artėtų link, na, sakykime, futbolo biudžetų, organizacinio lygio ir aišku, tos, sakykime, augimo sėkmės, kurie jau pademonstravo futbolas, sakykime, per eilę metų. Tai šiuo atveju iš tiesų puikios perspektyvos ir puikus kontaktas. Mes su tiek pasaulio FIBA, tiek Europos turėsim bendrų projektų artimiausioje ateityje. Tai yra prasidės, aišku, nuo jaunimo čempionatų vykdomų Lietuvoje, suaugusių tam tikrų, sakykime, projektų. FIBA labai remia mūsų moterų krepšinio vystymo programą ir dės visas pastangas, kad Lietuvos komanda jau kitais metais atsirastų, jeigu ne Eurolygoje, tai kaip minimum Europos taurėse. Aišku, jaunimo visą programą pristatėm, kas irgi labai sinergizuosi stipriai su FIBOS projektais. Taip, kad pasidžiaugiam vieni kitais, nusibrėžiam bendradarbiavimo gairės ir jau po kelių savaičių abu vadovai, tiek Andrejas Zaklis, tiek Kamilis Novakas bus Lietuvoje, kur švesime ir minėsime Lietuvos krepšinio šimtmetį. Tai iš tiesų džiugu, kad ryšys ir sinergija stiprėja.